Rugsėjo 28 dieną Telšių rajono savivaldybėje įvyko savivaldybės tarybos posėdis. Posėdyje dalyvavo 26 tarybos nariai, buvo svarstomi 25 klausimai. Posėdis prasidėjo nuo pažinties su naujuoju Telšių autobusų parko direktoriumi Sauliumi Bucevičiu. Parkas, jeigu autobusai važiuoja dar ir mano metu, man netoli 50 jau, tai iš tikrųjų ta situacija turi keistis. Tai pirmas dalykas, tai įvaizdis yra. Antras dalykas yra vis tiek saugumas, kad ir mes techninės apžiūras praeiname, bet vis tiek turime kalbėti. O tų įvykių matyti turėjome, matyti ir turėsime. O mano pareiga, kaip ir sakė, stengsiuosi iš tikrųjų padaryti taip, kad parkas kuo trumpesnių laikų atrodytų rentabiliau, tai iš tikrųjų viską žiūrėsime iš piniginės pusės, kur mes galime spaustis ir ko mes nebegalime jau perspausti. Prašysiu tiek tarybos, tiek valdybos, tiek ir informacinė prasme, tiek ir kas bus reikalinga, kad kuo trumpesnių laikų iš tikrųjų, kuo sumažesnėm nuostolės įveiktumėm miesto ir svečių ir su visais pavėžėjimais, visais klausimais. Telšių rajono savivaldybės tarybos narys Algirdas Becevičius klausė, ar naujoji Telšių autobusų parko valdžia reikalaus vykdyti sutartinius įsipareigojimus iš privačių bendrovių. Atsakymą išgirdu. Įsipareigojimai, dalis įsipareigojimų buvo taip neįvykdyti, nebuvo pastatas ar dalis apšildyta, aikštelė bloga, šilumos mazgas neveikė, autobus parkas buvo šildomas elektra. Autobus parko remonto dirbės buvo šildomas elektra. Ir aš norėjau jūsų paklausti, ar jūs reikalausit vykdyti įsipareigojimus? Tos, kuriuos aš išvardinau ir daugelį kitų, kurie buvo nevykdyti per du metus ir kurių nevykdė, nieks nereikalavo. Direktorius nereikalavo, dėl to mes turėjom pretenziją, galbūt vieną iš pradžių buvo dėl to, ką jis vardė. Ar jūs reikalausit vykdyti sutartinius įsipareigojimus iš privačios bendrovės vykdymo patalpos? Aš tik tai noriu visus dar kartą painformuoti. Šiandien susipažįstu, trečia, ketvirta diena yra darbo. Sutarčių yra nemažai ir aš galiu tose sutartyse jau šiandien truputėlį konstatuoti faktą, kad mes privalome jas peržiūrėti ir įsipareigojimus savo tiek mūsų, tiek ir iš kitos pusės. Tai turime jau, aš turiu, tai yra pastebėjimų, ir, o visos sutartinės, kas yra sutartį pasirašyta, mes tą turime vykdyti. Ir dar daugiau galiu pasakyti. Vienai par kitaip, jeigu mes kalbame apie dabar nuomą, apie visus kitus dalykus, tai mano vizija ir matymas yra, jeigu mes turime savo autobusų parką, balansę turime savo stoti, balansę turime autobusus turime, mes turime matyti turėti ir savo balansę ir savo, jeigu reikalingos tokios bus, kaip mums dirbtuvės. Ir reikalinga bus autobusus parkuoti. Telšių rajono savivaldybės meras Petras Kuizinas prašė pritarti bendradarbiavimo sutarčiai tarp Telšių rajono savivaldybės, akcinės bendrovės Žemaitijos pienas ir Telšių ateities progimnazijos. Savivaldybės tarybos nariui Algirdui Bacevičiui pasirodė, jog tai yra nepagrįsta bendrovės reklama. Visų sutartys yra nurodyta info, išplatinti informaciją, visas lentuos, įstatyti informaciją. Ar jums neatrodo, kad tai yra reklamo fėjus? Geri darbai yra daromi tyliai. Padėk, daug pinigų, padėk, ačiū. Bet dabar turėsiu visur čia reklamuoti, visi žinos, kad padėjo. Kas padėjo, kam padėjo. Ir geri darbai tyliai daromi. Ar jums neatrodo, kad čia yra firmos reklama? Ačiū. Verslo ekonomikos ir finansų komiteto pirmininkas Tomas Katkus prašė pritarti Telšių rajono savivaldybės 2017 metų biudžeto pakeitimui. Tarybos narys Algirdas Bacevičius piktinosi, kad Telšių savivaldybės biudžeto lėšos yra leidžiamos ne visai tikslingai ir taupiai. Yra numatytos lėšos pastato ryškinose žalienį vertį šiolėje sandarinimo darbams. Pastato konservavimo darbams. Čia tas pas pastas, kur galime jis nupirkoti iš tarybos nario už beveik 100 tūkstančių iš antikorupcijos komisijos pirmininko. Nupirko, žadėjo statyti socialinės būstus. Tada buvo didžiulis triukšmas, tas pastas, kažin ko vertas yra, panašesnis į krizų krūvą, sukišti didžiulį pinigą, metai praėjo. Jūs nestatot socialinių būstų, dabar nutarėte konservuoti. Ar tai čia ir buvo pirminė tokia mintis, nupirkti tam, kad nupirkti? Ar jūs nesiruošėte statyti tą pastą, dabar mes kišim jo konservavimą ir galų galę nugriausim, kaip ir buvo kalbama. Yra
kadangi stogas, ne stogas, bet esmė tame, kad na, žmonės, kai yra pastatas nenaudojamas, na, atveikia tokius vandalizmo aktus, todėl reikia užsandarinti langus, kad toliau nebūtų pastatų. O darbai bus pradėti vykdyti tada, kai bus gautas finansavimas. Šiuo metu socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje yra sprendžiamas klausimas dėl finansavimo sutarties pasirašymo. Bet tam viskam reikia laiko. Tomas Katkus prašė patvirtinti Telšių rajono savivaldybės švietimo įstaigose besimokančių mokinių pavėžėjimo, organizavimo ir važiavimo išlaidų kompensavimo tvarkos aprašą. Algirdas Bacevičius klausė, ar prieš koreguojant mokinių pavėžėjimo tvarkos aprašą buvo atsižvelgta į audito tarnybos pastabas. Buvo teigiama, kad yra permo pavėžėjams, kad blogai neteisingai išmokami pinigai. Ar tas aprašas, koreguotas, kad būtų sudėti saugikliai, kad būtų tvarka tokioje srityje. Ar buvo atsižvelgta į audito tarnybą, tarnybos pastabas, kad buvo permokos kažko. Šiandien yra nurodyta, kad mokama pagal sąrašus ir tie sąrašai yra tvirtinami kiekvieną mėnesį. Jie yra koreguojami, jeigu mokiniai išėjo pasikeitė, sumos mokamos taip pat pasikeitė. Ar nėra skirtumo apmokama, tai yra savivaldybės, ar autobusų parkų, ar tai privačiam vežėjui, visiems bus apmokama vienodai. Tarybos narys Juozas Butkevičius klausė, ar nėra galimybės supaprastinti tvarkos aprašo rengimą. Kad reikėtų susipaprastinti šitą reikalą iki to, kad jeigu maršrutų mokiniams pareikšti reikia, tai mes ir apmokam maršrutų. Nežiūrint, kiek ten tų vaikų. Nes tai yra populizmo, daug naudos mano manimo iš tikrųjų jokios. Administracija dėl. Tai gerbiamas tarybos narys, tai kaip tik vat, jūsų tie pastebėjimai yra ištaisomi šioje tvarkoje, kad įvertinus tai, kad būdavo, jeigu važiuoja ne visi vaikai, kad patirdavo nuostolius važiuojant, šiuo atveju yra įvertinama, kad kiek yra prikrašyta vaikų, minus 5% yra mokama, kad vežėjas patirtų kuo mažesnius nuostolius ir kad būtų supaprastinta apskaita. Verslo ekonomikos ir finansų komiteto pirmininkas Tomas Katkus prašė patvirtinti šiek tiek pakeistą Telšių rajono savivaldybės 2017 metų vietinės reikšmės kelių, gatvių priežiūros ir plėtros objektų sąrašą. Tarybos narys Algirdas Bacevičius klausė, kodėl nėra tvarkoma Plinkšių gatvė. Daug žmonių gyvena senai prie Žvaigždžių miestelio, bet tą gatvę, jeigu pats nežinot, kodėl jūs neremontuojate tos gatvės? Ten žmonės, aš sunku žmonėms privažiuoti prie namų. Kodėl neremontuojate Plinkšių gatvės ir kada jie bus sutvarkyta? Telšių rajono savivaldybės statybos ir urbanistikos skyriaus vyriausiasis specialistas Adomas Bružas paaiškino, kodėl iš sąrašo dingo Respublikos gatvė ir Dvaro skersgatvis. Respublikos gatvė gavo 81 000 tikslinių lėšų ir iš tų tikslinių lėšų nebereiko reikalo naudoti skaičiuojamais. Dvaro skersgatvis ir išimtas, kadangi gyventojai ten norėjo prisidėti, paskui nebesutiko prisidėti, tai nukelta kitus metus. Ačiū. Verslo ekonomikos ir finansų komiteto pirmininkas Tomas Katkus prašė patvirtinti šiek tiek pakeistus Telšių rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą dydžio nustatymo metodikos ir Telšių rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą nuostatus. Algirdas Bacevičius piktinosi, kad vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą dydis yra paskirstytas nevienodai. Visus išnaulė už tai, kad stomatologams sumažinti šiukšlių mokestį per pusę. Stomatologams bus sumažinti šiukšlių mokestį per pusę ir ta dalis bus išdalinta kitiems gyventojams. Aišku, turtingiams sumažinam šiukšlių mokestį, išdalinsim kitiems, kurie nėra turtingi. Ar tai teisinga, ponime? Ačiū. Tai teisinga. Jeigu jau svarstame sprendimo projektą, manau, kad tai teisinga. Savivaldybės tarybos narys Kęstutis Trečiokas sakė, kad kol nebus audito išvadų, tol nebus aišku, kiek iš tiesų kainuoja atliekų tvarkymas. Ties šio klausimu įvyko balsavimas, 16 tarybos narių balsavo už, 5 prieš ir 5 susilaikė, todėl sprendimas buvo priimtas.